Labrit, chebra, nusprendžiau parduoti savo CF 4PM, čia galutinis sprendimas. Apturiniaus, kuries negaliu morališkai tiesiog važinėti su brendu, kad biški, sakykime, apgavo savo pirmus klientus. Čia bus toks kaip į autopliusą video, kas čia yra gera, už kiek parduodu ir kodėl man reikėtų pirkti ar nereikėtų pirkti. Tai pradėkime nuo to, kad motociklas turi beveik 4000 km ridos, tai jau parodysim. Kad neknius protą. Pažiūrim. 3994. Motociklas nuo pirmų kilometrų buvo apklijuotas tom šitą grafikom, katras turbūt didžioji dalis matėt. Tai po tom grafikom yra pilkos spalvos. Tokios spalvos, pilks. Tai mums netor kėbuls absoliučiai jokių pabraižymų, nieko, nes, sakau, mums net į lauk nebuvo išvažiavęs, kad buvo apklijuotas. Yra uždėtas Metzeleriaus MC3 šiam padangas, priekinis yra labai daug kilometrų dalikien. Galienį, aš manau, kad pos jau kažkur esu važinėjęs, bet su man važinėjom dar kokiem 2000 pilna užtektų. Ir uždėtas dominatoriaus išmetiems, tik tas angelis. Visas kelinis yra originalius, visas katalizatorės. Yra uždėta stora dogna apsauga, lunka, barkbasterių originala. Yra užsilenkiant veidrodėlė, stikliuks yra apklijuotas apsauginiu plevelį. Grandienė yra idealios būklės, pakojukų gumos yra išimtas, bet kažko raščiau atidaučiau, jeigu reikėtų. Ir yra dar tas pakojok praplatinėms. Sėdynė originali, nekeičia vanos. Kojelis nenulankstytas, viskas yra tvarkinga, žodžiu, buvo važinėtas mokinantais važiuoti, tai buvo ir atsargiai ir važinėjom. Tai, kaip sakau, parduodu dėl to, nes man biški nesueina moralinis vertybės su brendu, kad taip vienašališkai apmokestina T-boxą. Tai tas motociklas turi T-boxą, kad taps su prenumerata mokams. Jeigu kažkas nenorėsit, galėsite nuvežti motoraiderį, kad jums ištraukti ir dar atgausi 350 €. Kas irgi, kaip sakiau, nėra sąžininga, nes iki to skandalo tai boksas kainavo 590 €, bet ten siūlo 305 €. Kadangi kovoti su vėjo malūnas aš pavargau, tai dėl to ir parduodu. O kam nesvarbu tokie dalykai, mėgausitės daiktų. Nes motas yra tikrai geras, man žiauriai patiek. Padėjo man daug ko išmokti, padėjo išsiaiškinti, kas man patink. Labiau keliavime, dar labiau pagilinti savį motociklizmą. Tai manau, kad tikrai geras daiktas ir kam nerūp visi tai skandalą, galite už gerą kainą pasiimti gerą daiktą. Aš anonsu visas priedas parduodu už 5500 €, mokėjau 6,5. Atidaudu toks, koks yra, atidaudu dar ir originalius padangas, katros buvo uždėtas, kur ten nuvažiavau, nežinau, 200 km sonom buvo. Atidaudu originalią duslerką, jeigu kars norėtumėt išsilydyti ten ar grandinėlį pasidaryti, nes nežinau, kas galėtų norėti, nes iš tikrųjų užsidėti. Mocas perktas kovo mėnesį praeitų metų, tai garantija dar 2 metai. Atidausiu visus popierius, dokumentus, 2 rakteliai yra, tai jeigu kam įdomu, rašykit.